Yra užbaigti Neptūno ženklose ir kitą savaitę eisime Plutono ženklose, bus labai įdomu. Taigi, praeitą kartą mes baigėme ties Neptūno svarstyklėse ir šiandien pradėsime nuo Neptūno skorpionė. Taigi čia Neptūnas patenka į vandens stichiją pas Plutoną ir yra dvi aukštosios planetos čia susitinka. Jeigu pasižiūrėsime simbolą kortą, taip, čia yra pavaizduota energija, bandyta pavaizduoti iš tikrųjų energija, būtent Plutono ir Neptūno, taip. Mes matom demoną ir angelą viename, taip, demonas arba vampyras. Ir angelas, jeigu simbolo kortas atsimenate, tai Neptūnas, taip, žuvise, tai yra būtent pavaizduotas kaip angelas, kuris pila gyvybės nektarą, ar kaip pavadinti, ar gyvybės rautą lieja. O jeigu prisimsite skorpioną ar plutoną, taip, ten taip vadinamas gundytojas buvo, taip. Ir štai šios dvi energijos čia susitinka. Jeigu atidžiau pasižiūrėtumėt iš tos pusės, kur Plutonas, mes matom musmirės, taip, kažkokia prieblanda, gyvatė, taip, yra ant medžio raizgas. O štai iš Neptūno pusės, iš angelo pusės mes matom baltas lelijas, saulės apšviestas pievas, laukus, tolius. Tai va tokia simbolika labai įdomi. Ir tai yra taip pavaizduojama gėrio ir blogio susitikimas. Ir čia kalba eina iš karto apie tai, kad visi žmonės, kurie turi tokią padėtį, kai yra Neptūnas skorpione, jų kaip ir tokia užduotis yra būtent išlaikyti tą tokią pusiausvyrą tarp gėrio ir blogio. Tai yra gimę nuo 1955 metų iki 70 metų tame tarpe. Taip, ir tai yra nepaprasta užduotis, gana, sakykime, sudėtinga labai užduotis. Ir būtent, jeigu žmogus nesugeba suvaldyti šitos energijos, kuri pavaizduota simbolon, kortą mes ją matom, tai reikia žinoti, kad yra dvi planetos, kurios yra pagrindinės, tarkim, yra tokia lyga kaip onkologija, tai ir va šios dvi planetos čia susitinka. Ir žmogus, jeigu jos nesuvaldo tos energijos, jiem iškyla grėsmė persirgti tą lygą, onkologinė lyga, tai yra iš tikrųjų ji keičia žmogaus gyvenimą, arba žmogus išgyvena, jeigu jis pasikeičia, arba žmogus tiesiog išeina iš šio pasaulio, reiškia, jis nepraėjo savo tų pamokų. Taigi čia yra gėris ir blogis,
kartais gėris virsta blogiu, o blogis virsta gėriu. Taip, nieko taip tiesiogiai mes čia nesuprasim. Ir čia būtent šita tema yra būtent manipuliacijų tema. Ir tuo metu gimsta žmonės, sielos, sakykime, gimsta, kurios arba bus manipuliatoriai, kurie jaučia, turi uoslę, gilę uoslę, sakykime, tokią intuityvę gilę uoslę, kaip reikia, reiškia, veikti žmonės motyvų lygmenį, motivatoriai, su galinga intuicija, taip, arba aukos, tarsi, jais manipuliuos ir žais jų psichiką, jeigu jie, nu, kaip sakant, neužsiims savęs pažinimu ir panašiai. Tai yra aukų, gimsta aukos, sakykime, situacijų, likimo aukos, tragiško gyvenimo aukos. Taigi, kas yra gėris, kas yra blogis, kas yra šviesa, kas yra tamsa. Ir žmogus turi nuolat suprasti visą tai, atpažinti ir daryti teisingus pasirinkimus. Ir turi atrasti būtent pusiausvyrą tarp gėrio ir blogio. Tai yra, iš tikrųjų, kaip suprantate, jau yra labai labai sudėtinga energija. Čia gali būti ir mūsų seneliai, taip. Galbūt ir tėvai gali turėti tokią padėtį. Taigi, tai yra vandens stichija, yra paslaptinga vandens stichija. Reiškia slapta, giluminė. Vat, ir šitie žmonės gali labai staigiai kažkur tai pakilti, įgauti kažkokias tai dovanas likimo, bet staiga gali viso to netekti ir iš aukštybių kristi į dugną. Reiškia, tai yra būtent toks grūdinimas, sakykime, žmonės grūdinasi per, kaip sakant, mūšyje. Jie gyvena nuolatinėje gėrio blogio kovoje. Tuo metu irgi, kai būtent šita padėtis buvo, visuomenė irgi buvo, reiškia, tam tikri įvykiai įvyko, taip ir sielos, kurios gimė, tuo metu jos sugėrė savo pasąmonę, savo sielą, savo kūnus, būtent šitą energiją. Šie žmonės išgyvena emocinės perkrovas, labai stiprias aistras. Ir tų aistrų jie paprastai negali valdyti, tos aistros juos paima. Iš tikrųjų, jų ir pagrindinė viena iš užduočių ir yra būtent suvaldyti aistras, nes kitaip pusiausvyra bus neišlaikyta. Ir gali iškilti įvairios aistros, taip. Aistros tai yra patologiniai norai, tai yra noras, kuris kaip apsėdimas. Kas apsėdimo formas, reiškia, žmogus yra pagaunamas to noro, jis yra vedamas to noro ir siekia tą norą įgyventinti. Tame žmoguje, jo sieloje gimsta sunkios tokios emocijos kaip pavydas, kaip savininkiškumas, kai nusisavina tai, ką žmogus, pavyzdžiui, labai nori, jis, pavyzdžiui, nusisavina. Taip, jis taip pradeda laikyti, kad tai yra jo nuopelnas, kad tai yra jo pasiekimas, nors realybėje to nėra, bet jis to labai nori. Ir sunkiausia yra iš tikrųjų, kaip žmogui yra tos, sakykime, aistros žemiškos aistros, tai jis viso to gali siekti ir visiškai nesiskaityti su aplinkiniu žmonių, tarkim, kaip tie aplinkiniai žmonės. Visi aplinkiniai žmonės gali būti padaromi įrankiais,
pasiekti jo tikslą. O dabar įsivaizduokite, jeigu žmogus kažkokį turi savo iškelęs, kažkokį ten savo, nu, kaip dvasinį tikslą, taip. Tai tokia jėga pas tą žmogų, nu, sakykime, nesulaikoma jėga yra. Taigi emocinė patologija. Ir taip pat tai gali pasireikšti ypatingai tarpusavio santykiuose poroje. Tai taip pat ir savęs, kaip sakant, gali tapti žmogus ir auka, savęs išdavimas, leisti kitus, kad kiti juo eksploatuotų. Tai taip vadinama dvasinė prostitucija. Taip pat čia iškyla etinių normų pažeidimas ir panašiai, dėl to ir liga yra vėžys, onkologija, tai yra būtent ta liga, ji, nu kaip, tiesiog dalyvauti gali, nes žmogus sukaupė savyje labai daug įvairiausių vibracijų ir sukelia aplinkoje tam tikras vibracijas, taip, energijas. Šita padėtis būtent pagimdė irgi sunkusis rokas, tokia muzika, menas, nes Neptūnas tai yra, tarkim, muzika, menas kažkoks, taip, meno formos įvairios. Taip, o Plutonas yra, tarkim, giluminis toks trešas, taip, yra treš metal, jo, metalo tokios, reiškia, roko grupės, sunkiai roko grupės. Tokia niuri muzika. Tai įvairios magijos, sakykime, juodojo to vadinamo okultizmo formos, juodosios magijos formos, nu, okultizmas ir magija, kuo skiriasi. Okultistai yra daugiau filosofai. Jie daugiau kaip, nu, kaip filosofai, jie gilinasi į slaptų, reiškia, siekia slaptų dėsnių kažkaip pažinimo. O magija yra tai technikos. Technikos, kurias pritaikius yra gaunami rezultatai. Tai okultizmas ir magija praktiškai dažniausiai būna, kad juos sudeda, nu, kartu visą tai. Na, nu. Ir okultizmas taip pat jis iš abromiškų religijų kyla. Taip. Ta žodis okultistas. Ir šitie žmonės, jie, sakykime, gavę tų žinių, jie to siekia, jie įgauna galių. Jie įgauna galių ir jie gali, reiškia, visą tą kurti. Ir būtent šitie žmonės atnešė indėlį, kokį jie indėlį atnešė į visuomenę, tai kad jie taip ir atnešė būtent tą giluminę psichologiją, transformuojančios praktikos, tai gali būti kažkokių slaptų, okultinių žinių, atidengimas, parodymas, reiškia, visuomeniai pateikimas, taip, kažkokiu būdu tai adaptacija tų okultinių žinių, kažkokiu tai pritaikymas. Tai gali eiti ir per psichologiją, magijos, tarkim, irgi temų išnešimas, taip pat labai aštrus reikalavimas yra būtent etikos normų, o kai aistra yra, kai yra aistros, tai etika dažnai yra pažeidžiama ir tai kaip pasiekmė būna būtent onkologinės ligos. Tai bet sąmoningas žmogus, būtent su tokia padėtim, jis irgi gali, nu, kaip sakyti, Plutono tema yra etika. Plutono tema yra etinis normos. Taigi, jie davė, kaip sakant, tokias žinias apie tai, kaip masių psichologija, taip.
Ir šie žmonės irgi jie nori valdyti. Nu, juose yra ta energija, kad jie nori valdyti didelius kolektyvus, įtakoti didelės masės žmonių. Būtent tokiu būdu įtakoti, būtent okultiniu būdu. Prasme, ir ta masių psichologija ir yra būtent ta tipo psichologija, bet iš tikrųjų tai yra okultinės žinios. Taigi, taip pat jie atnešė ezoterinės kryptis įvairiausias. Gali būti kūriamos sektos kažkokios tai naujos. Taip. Labai galinga vidinė intuicija. Bet iš kitos pusės taip pat šitie žmonės nuolat gali būti paklaidinami ir kažkuriam etape suklupti. Tiesiog jie suklupti gali ir šviesiai pradėję gali tamsiai baigti. Arba tamsiai pradėję gali šviesiai baigti, ta prasme, prabusti arba užmigti. Ir jie gali įsivaizduoti, kad jie valdo masės, o iš tikrųjų kažkas jais žaidžia. Nu, viena žodžiu, čia vat tokie žaidimai. Manipuliacija ant manipuliacijos yra. Iš vienos pusės jie nori kitus įtakoti, motivuoti, bet tuo pat metu jie gali patys pakipti ant kito manipuliatoriaus, išmaningesnio manipuliatoriaus kabliuko. Taigi, tai yra nepaprastų likimo žmonės, jie nuo pat mažų dienų galėjo išgyventi labai sunkius, sakykime, nuo pat vaikystės gyvenimas, nepaprastas, trauminis gyvenimas, įvairių susitikimų su mirtimis, su didelėmis netektimis, kažkokiais staigiais, tokiais transformuojančiais įvykiais, sunkiomis lygomis ir visa tai, iš tikrųjų, būtent per tai ir prižadinamas tos galios. Tai kraštutinumai, jie tarytum nuolat turi išmokti eiti per, kaip sakant, peilio ašmenis. Nei vien, nei kitą pusę. Turi būtent to peilio ašmenimis ir praeiti gyvenimą. Šitie žmonės, jie gali išgyventi būtent suicidinės tokias, reiškia, mintis apie savižudybę, nes gali kažkokiam etape gyvenimas tapti nepakeliamas. Didžiulis spaudimas ir vidinė neviltis ir gniuždantis gyvenimas. Ir jie gali galvoti apie tai, kad savo kažką pasidaryti gali. Kai kurie gali ir tą pasidaryti, pakelti ranką prieš save. O tie, kas nepakelia, jie išgyvena ir, vienu žodžiu, patiria kažkokias atsiverimus. Vidiniai konfliktai taip pat gali būti sprendžiami neptūniškai, tai yra panirimas į alkoholį, į sektas kokias ten, kaip sakant, okultinės, ezoterinės sektas, arba jie patenka, arba patys susikuria. Taip pat gali išgyventi kars nuo karto psichinius tam tikrus sutrikimus. Tai yra maniakiškos tokios savybės, tam tikros maniako, tarkim, savybės gali būti išreikštos, ypač jeigu Neptūnas yra pažeistas horoskope, Skorpione. Taigi, turi išmokti valdyti savo emocijas, reiškia pažinti tą energiją ir ją suvaldyti. Tai tie žmonės yra būtent tam tikrų idėjų nešėjai ir tam tikrų pokyčių nešėjai. Jie visą tą atneša, kaip sakant, per juos visą tai reiškiasi.
Taigi šita padėtis gali duoti ne tik tokias sunkius išgyvenimus, bet gali duoti ir labai gilias euforijas, labai gilius, sakykime, išsilaisvinimo jausmus. Reiškia, gali atverti nu, kaip tokius arti nušvitimo būsenas iš tikrųjų. Tai irgi, vienu žodžiu, tokia kaip ir begalinis liūdesys, skausmas, transformaciniai tokie išgyvenimai, iš kitos pusės yra išsilaisvinimo jausmas, reiškia dieviškumo patyrimas, kažkoks nušvitimo patyrimas. Būtent šitos dvi pusės, tai demonas ir angelas, visą gyvenimą su jais ir reiškia tai vieną, tai į kitą pusę pereina. Taigi, psichosomatika, tai aišku onkologija. Tai yra onkologija, yra transformacinė liga. Žmogus ją išgyvendamas arba pasikeičia, arba miršta, išeina iš šio pasaulio. Taigi visos sunkios lygos, kurios verčia žmogų peržiūrėti savo gyvenimą ir reikalauja visiško apsivalymo, visiško persikeitimo. Taigi šiaip bendrai paėmus su šitokiu padėtim žmogus tai yra lyderis, iš tikrųjų, duoda lyderio energiją, nes jie intuityviai žino arba siekia ir netgi pažinti, gilina tą žinias, jiems tai yra įdomu, kaip įtakoti žmonių pasąmonę, kaip įtakoti žmonių didelės masės, kaip valdyti žmonės, liaudį, sociumą įtakoti. Tai va, bet, kaip minėjau, tai yra tokie žmonės, kurie yra nuolat ant gėrio blogio. Gali žmogus šviesiai pradėti, nueiti tamsą, ir po to iš tamsos vėl išlipti ir panašiai. O jeigu jis motyvuoja kitus, tai įsivaizduokit, kokia situacija yra, nu, kaip nepaprasta yra, taip. Tai va, tai yra pamąstymai tokie. Ir mes einam toliau. Štai Neptūnas šaulyje. Neptūnas šaulyje pas Jupiterį. Šita padėtis buvo nuo 1971 metų iki 1984 metų. Tai yra mano karta, pas mane yra šita padėtis. Neptūnas yra šaulyje, plus jis yra tiksliai susijungęs su mano Jupiteriu šaulyje. Tai taip, kad, kaip sakant, šitą temą esu labai irgi giliai išgyvenęs ir su jumis pasidalinsiu tam tikrais pamąstymais, realizacijomis. Taigi, čia Neptūnas yra jo antras valdas. Taip, jis čia labai gerai jaučiasi. Ir čia jis per ženklą jungiasi su Jupiteriu. Ir Neptūnas čia yra stiprus. Tačiau, ką galim pasakyti, kad ten, kur planeta stipri, mes jau esam kalbėję apie tai, kad nebūtinai jį daug laimį žmogų atneša. Paprastai dažniausiai atneša labai sunkias užduotis, kuri žmogus, jeigu tu visą gyvenimą dirbi su savim, taip, tu tą energiją galbūt suvaldysi antroje gyvenimo pusėje. O gali būti, kad ir nesuvaldysi. Ypač, kas liečia aukštas planetas, tai yra ypatingai, nu, sudėtinga iš tikrųjų yra. Taigi, šaulys, taip, Jupiteris, ir čia atsakomybė tokia neša, tokia energija apie etiką, moralę, dorovę, tikslai, Jupiteris irgi šaulys yra tikslas, taip, kelionės, taip. Ir kai Neptūnas įžengia į šaulį, tai jis, mes jau esam kalbėję apie tai, kad jis pradeda tirpdyti tą ženklą. Jis tiesiog pradeda tą ženklą skaidyti. Ištirpdo. Tai tokiu būdu, reiškia, visos, reiškia, žmogus gauna iš karto tokias užduotis, kad
Būtent etika, moralė, dorovė, tikslas, kelionės, tai irgi manijos gali būti. Pavyzdžiui, taip pat Jupiteris ir Šaulys yra ir religingumas, religija, reiškia, visi šitie dalykai, savęs pažinimas, kelionės, taip, visos šitas temas iš vienos pusės Neptūnas pradeda tirpdyti, iš kitos pusės jis gali padaryti maniją. Reiškia, pats Jupiteris, taip, tai yra būtent Šaulyje yra Jupiterio energija, todėl sakau Jupiteris, taip. Pats Jupiteris ir Šaulys tai yra iš tikrųjų nuolat besiplečianti energija. Tai yra, kai siekiama nuolat užkariauti kažkokias naujas teritorijas, gauti naujų žinių, naujo pažinimo ir panašiai. Tiesiog siekia mūsų išnešti, mūsų sąmonė, tai yra užduotis, tai yra išeiti už ribų. Ir štai, kai užeina Neptūnas, tai iš vienos pusės visa tai yra paslėpiama, reiškia, Neptūnas užneša mistika, tai yra rūka tam tikra. Taip ir žmogus tarytum netenka supratimo, reiškia, kur yra etika, kur moralė, kur, reiškia, dorovė, kur yra tikslas, taip, kur, koks čia tikslas yra. Ir žmogus gali, jis pradeda daryti klaidas ir gali staiga šauti ne į tą pusę, supranti, sumaišo, tarkim, susimaišo pas jį, reiškia, dorovinis normas su asmeniniais dalykais kažkokiais. Jupiteris tai irgi yra, nu, susijęs ugnies visgi planeta ir su tokiu, reiškia, žmogaus išdidumu, taip, tokiu tam tikru, reiškia, iš jo siekiu vis kažko daugiau, taip, žinoti ir panašiai. Tai jis būtent arba rauna, ta prasme, į tą klaidingą pusę, arba patenka pas kažkokius vadovus, kažkas juo sužaidžia, taip, jo jausmais, jo puikybė sužaidžia ir jis gali nueiti svetimais tikslais ir panašiai. Tai yra blaškimosi toks laikas ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad kažkaip po 50 metų, jeigu žmogus nuolat jis tą daro, jis tik pradeda blaivėti, ypač jeigu Neptūnas turi būtent stiprus yra, taip. Ir jeigu dar pažeistas yra, tai dar sunkiau yra ta, reiškia, blaivėti pradedama ir pamatyti tą visą, reiškia, kas yra iš tikrųjų tik antroji gyvenimo pusė paprastai. Taigi tikslo iliuzijos, moralės, dorovės iliuzijos, taip ir žmogus, pavyzdžiui, gali kažko tai siekti ir jam iškyla dilema, aha, reiškia, aš noriu tą žinoti, noriu tą pažinti, bet moralė, etika, taip, dorovė, tai va čia iš karto pradeda, jis gali visą taip kažkaip savai paaiškinti, taip, atrasti paaiškinimus, pavyzdžiui, kažkokiuose ten, nu, sakykime, religiniuose tekstuose, jis tai, nu, kad pateisinti savo būtent kažkokias tai savybės, kad jis kažką ten galėtų gauti, taip. Tai vat būtent tai yra Neptūnas Šaulyje, taip veikia įvairūs tokie pateisinimai. Mes matom čia simbolon kortą, pifija, tai yra žinė, taip. Ir, reiškia, jie Delfose, taip, pifijos buvo. Ir ten eina garai, kažkokie garai, taip, iš požemio, skaitosi, drakonas alsuoja ir jį kvepuoja tuos garus ir po to pasakoja, ką jį mato ir čia matom kažkokį karalių, taip, kuris dėmesingai klausosi, ką ta pifija čia papasakos. Bet čia jau reikėtų užduoti klausimą, ar tikrai taip yra iš tikrųjų. Taigi, kai ši yra padėtis, visada reikia įvertinti
Kai mes renkamės tikslą, užduoti savo klausimą, ar aš neklystu. Vat, ir čia iš tikrųjų galima jau panalizuoti, nes greičiausiai arba jūs turite šitokią padėtį, jeigu esate mano bendramžiai, daugmaž, sakykim, arba gal jūsų tėvai tokią padėtį turi, galite pasižiūrėti jų gyvenimus. Tai kaip šita padėtis reiškiasi būtent. Iš kitos pusės šitie žmonės, kurie turi tokią padėtį, jie labai adaptyvus socialiniam lygmenį. Aišku, jeigu Neptūnas yra nepažeistas, neturi kvadrato, neturi opozicijos. Vat, jie moka prisitaikyti, įsikomponuoti į tam tikrą socialinę aplinką, tapti savais. Jie gali būti malonus kitiems žmonėms ir kiti žmonės, kolektyvai juos priima. Jie lengvai gali pripažinti, priimti kitą tikėjimą, kitą religiją, kitą filosofiją, gali kitą tradiciją priimti. Jie kaip ir patys gali adaptuotis užsienyje taip, bet taip pat ir čia, savo tėvinėje, gimtinėje, jie gali priimti ir kitų tikėjimų žmonės. Taip, jeigu tai yra būtent irgi duoda šitą padėtis gerą adaptyvumą. Jie moka būti savais, bet kurioje terpėje. Ir žmonės, kurie su jais bendrauja, jie jaučia, kad vat šitas žmogus su Jupiteriu, su Neptūnu būtent šaulyje, juos supranta. Tai yra toks atjausmas yra. Tai va, ir čia atsiranda tokių daug galimybių, daug variantų, taip, ir čia tada pačiam tokiam Neptūnu turėtų iškyla būtent ir, nu, sakykime, reiškia, būtent etikos, dorovės, moralės klausimai, asmeninės ribos, taip, dvasinės ribos, visa tai jiem yra labai svarbu ir jie visą tai gali labai ir jausti iš vienos pusės, bet iš kitos pusės gali viso to iškreiptai suprasti. Tai jie gali sekti iliuzijomis, nu, pavyzdžiui, žmogus pradeda sekti kokiu tai autoritetu, taip, kurio vertybės yra, nu, kaip prieštarauja. Ir jis prieštarauja jo vidiniam vertybėm, bet jis gali vis vien sekti tuo autoritetu, kaip ir atsisakydamas savo vidinio kompaso. Tai vat galiu iš savo gyvenimo pasakyti, kad tikrai ta tendencija tokia yra. Bet kažkuriame etape prabudimas neišvengiamas yra kažkuriame etape. Ir tada tu pamatai, kad tu buvai apsigavęs labai stipriai. Tai yra nuolatinis paieškos. Ir čia taip pat gali būti tokia, pavyzdžiui, kaip manija tokia savotiškai. Pavyzdžiui, jupiteriška arba šauliška manija. Nu, tai sakykime, kelionės. Jo? Žmogus gali mėgti keliauti. Ir jis ant tiek, jis sakys, mano vienu žodžiu, gyvenimas tai yra kelionės. Aš gyvenu ant ratų, vienu žodžiu, keliauju kur nori ir mano tai yra gyvenimas, mano pulsas. Bet jis neįvertina, kad jis taip niekur nesukūrė. Tarsime, kad kažko nieko tokio ir neturi, tarkim, apčiuopiamo. Nieko nesukuria. Arba žmogus mokinasi, visą gyvenimą mokinasi, vis naujų žinių, vis tą. Ir kažko tai iki galo nepabaigia, arba jeigu pabaigia, nespėja pritaikyti tų žinių, jis jau kažkur kitur mokinasi. Tiesiog toks edukuotas, sakykime, žmogus, kuris gali va, tikėti mokslu, pavyzdžiui, taip.
ir visiškai nesuprasti, kaip visos tos žinios gali būti pritaikomas gyvenime. Tai yra va, toks tas edukuoto tokio žmogaus, sakykime, nu, toks va, reiškinys, edukuotas, taip. Edukuoja, a, tik tikiu mokslo atsiranda, tai būtent ir duoda irgi Neptūnas Šaulyje šitą tendenciją. Arba, pavyzdžiui, žmogus gali pasiduoti kažkokiam tikėjimui, savęs pažinimui ir jis nuolat to siekia, nuolat savęs pažinimas, taip, ir visiškai nesirūpina, sakykime, praktinių kažkokių, tarkim, visų tų žinių dvasinių pritaikymų gyvenime. Jis gyvena tarytum kažkokiuose išneštas iš realybės, tai yra atitrauktas, atplėštas nuo realybės. Ir čia reikia labai užduoti klausimą, kodėl, kodėl aš tai darau? Kodėl? Ne dėl ko, o kodėl. Dėl ko jis atsakys, tas žmogus atsakys. Bet būtent klausimas yra, kodėl. Ir įsiklausyti reikia į save. Ir tai labai padeda šitas klausimas, kodėl. Būtent tą rūką iš galvos išsklaidyti. Kodėl atsakai, vėl įsiklausai, taip, vėl užduoti klausimą, o kodėl? Taip tu nori, dėl ko, taip, dėl ko? Mes atsakysim, o dėl tobulėjimo, dėl to, dėl ano. O štai kodėl, taip, tai va tą klausimą uždavus, mes iš karto nukreipiame dėmesį į vidų, į vidinį žvilgsnį ir ieškome to atsakymą. Šitą tendenciją, būtent Neptūnas Šaulyje, tai yra būtent ir duoda tokius žmonės, kurie mato tai, ką nori, girdi tai, ką nori. Ir tai va toks, kaip sakant, reiškia pasistato iliuziją ir tą iliuziją siekia. Ir būtinai nusibalnoja, tai yra dar gerai, jeigu dar nusibalnoja, bet būna tai, kad nusibalnoja, bet vis vien, reiškia, užtikrintai toliau siekia. Tai yra toks, reiškia, tokia savybė, tokia energija. Būtent dabar, būtent žmonės, kurie va dabar, vat išgyvena, vat ten nusivylimų, dabar iliuzijų griuvimo laikas. Dabar iš tikrųjų yra iliuzijų griuvimo laikas ir visuotinis prabudimas. Tai būtent va čia dabar ir prabudinėja šitą kartą žmonių. Šitą kartą žmonių prabudinėja. Tai yra. Pas ką būtent buvo Neptūnas Šaulyje. Tai va čia tai vadinami edukuoti, tikiu mokslu ir panašiai. Arba priešingai yra visiškas tikėjimas priešinga kažkokia idėja, taip? Visiškai nėra mąstymo, tiesiog tiki ir aklai tiki. Ir visiškai nežiūri, nesidairo aplinkui. Kaip yra iš tikrųjų, nu, to, kokia patirtis. Tų žinių nesugeba pritaikyti praktiškai, praktiniam gyvenime. Tai vat ir užduotis būtų irgi pas ką yra Neptūnas Šaulyje, būtent pritaikyti žinias. Realias žinias gyvenime, tu gali mokintis, kiek tu nori, bet kaip tu visą tai pritaikai, taip, kokia iš to, kas iš to, taip. Taigi, psichosomatika, kokias tai duoda, aš galiu pasakyti iš karto, tai yra padidėjęs kraujo spaudimas yra. Aš pats stebiu savo kraujo spaudimą, jeigu pas manęs pakilęs ir aš iš karto apsidėru aplinkui, kur aš jau nugribavęs esu. Tai man toks irgi barometra tokį savo turiu. Taip pat diabetas, tai yra klubų sanariai, taip pat problemos. Taip pat
plečia, tai yra išplečia, tai yra žmogus gali stambėti. Tai va, tai tokie žmonės, kurie skaito tikslas, gali pateisinti priemonės, taip. Tai va, jeigu jie tiki, tarkim, kad galima kažkaip žmonės išgydyti, net su kokius ten, o čia buvo, ne, pandemija, taip vadinama, taip su, ne, su nepatikrintom vakcinom, moksliškai tiesiog neištyrinėtais dalykais bandė išspręsti problemą. Tai jie tai darė ir va, tokie žmonės su tokiu Neptūnu, jie, ta, jie nuoširdus buvo, bet pasekmės, tai va dabar jau matosi, taip, mano bendramžiai miršta. Mano karta vadinama Neptūniška karta miršta, taip. Tai va, gerai, einam toliau. Neptūnas ožiaragyje. Čia dar įdomesnė karta. Taip, čia dar įdomesnė karta. Tai yra gimė 1984 nuo 1984 metų iki 97 metų. Čia karta tokia gimė, kas būtent turėjo Neptūną ožiaragyje. Taip, pas Saturną. Taip, Saturno energija. Iš tikrųjų, tai, nu, labai sudėtinga, nepaprasta energija. Neptūnas atėjęs į ožiaragį pradeda tirpdyti ožiaragį. O ožiaragis kas yra? Ir šitas Saturnas, tai yra struktūra, tai yra tvarka, tai yra sistema, tai yra skeletas. Taip. Reiškia, Saturnas yra santūrumas, tai yra koncentracija, tai yra neskubėjimas, tai yra tasumas, tai yra lėtai viskas vyksta, tai yra šaltis. Taip. O štai Neptūnas, tai yra kas yra Neptūnas, tai yra gylis, nebuvimas ribų. Neptūnas tai yra kosminė meilė, tai yra gilus jausmai. Ir dabar va šitos dvi energijos čia susitinka. Labai įdomi. Reiškia tokia struktūra. Ir mes čia matom simbolon kortą. Taip. Likimo audėja. Taip, ir audžia ir asmeninį žmogaus likimą, ir kolektyvinį žmogaus likimą, taip. Ir šios dvi energijos, Neptūno ir ožiaragio susitikusios, kaip pavyzdys yra, įsivaizduokit, laivas, taip, laivo korpusas yra metalinis. Ir tas laivas yra vandenyje. Vanduo yra Neptūnas, o laivo korpusas yra Saturnas. Tai ir yra rūdis. Taip. Tai yra būtent Neptūnas, o tokiu būdu ardo. Būtent ardo struktūrą. Reiškia, kažkuriame etape, reiškia, rūdis pragriauž dugną ir laivas nuskęs. Tai va tokia va ta energija čia yra. Arba yra metaliniai strypai dedami, ant kurių po to statomas daugiaukštis namas, taip, ir rūdis greužia tuos strypus ir kažkuriame etape jie surdyja ir namas tiesiog struktūros sugriūna. Čia tokia energija yra. Tai va, tai yra
reiškia, šios dvi energijos labai įdomiai pasireiškia per meną. Tai Saturnas arba ožiaragis visada užduoda klausimą. Reiškia, o ką mums to reikia? Kokia iš to nauda yra? Ir panašiai. Tai Neptūnas duoda įvairiausias, reiškia, energijas, menas, taip. Ir ožiaragis visą tą meną pritaiko, tai yra materializuoja meną. Tai yra galimybė iš tikrųjų atsirasti įvairiam meno formom šitoj vietoj. Tai yra žmonės, kurie turi šitokią, reiškia, kombinaciją, gali iš tikrųjų pasaulį atnešti įdomių dalykų, kas liečia meną, kas liečia Neptūno, tokį, kas liečia muziką, kas liečia dailę, kas liečia įvairiausius meno kažkokius tai dalykus, taip, reikšmė. Architektūra įvairiausia gali būti skirtinga, naujoviška, originali, taip. Tai taip pat Saturnas taip pat yra susijęs ožiaragis su statybomis, tai yra gali būti pastato, tai yra architektūra, taip pat gali būti agregoro kūrimas įvairiausių, tai gali būti madoje stiliaus, pavyzdžiui, kūrimas, tai yra įvairiausių formų, struktūrų įkūnymas, aiškiai, idėjų įkūnymo procesai. Todėl čia yra įgyvendinamas netikėtos idėjas. Taip, tačiau iš kitos pusės Neptūnas, jis, kaip prieš tai kalbėjom, būtent tirpdo struktūrą, greuna ir panašiai. Ir Neptūnas būtent greuna Saturno sukurtus įstatymus, sistemas, taisyklės, taip pat greuna giminės struktūrą, šaknis greuna, nes tai irgi su Saturno susieta yra su ožiaragiu. Ir žmonės, kurie turi šitokią padėtį, jie gali būti kaip bešakniai. Tarkim, jiems labai lengva yra iškeliauti iš savo gimtų kraštų, emigruoti ir panašiai. Emigracija, reiškia, emigruoja, taip, po to vėl sugrįžta, po to vėl išvažiuoja. Jie gali va taip laisvai palikti tėvus, palikti gimtinę, palikti va tas to šaknų temą, jiems yra sunkiai suprantama. Iš vienos pusės jie tą gali kaip ir priimti, bet iš kitos pusės jie visą tai gali atmesti, atrasti racionalius kažkokius paaiškinimus arba iracionalius, visiškai nepaaiškindami, žmogus gyvena jausmu, kaip sakant, prieštarauja, reiškia, tai prieš giminę, prieš kažkokius papročius, prieš kažkokius įpročius, prieš įstatymus. Pavyzdžiui, jeigu valstybėje kažkokie priimami įstatymai, kurie jiems nepatinka, jie paprasčiausiai gali išvažiuoti iš to šalies ir jiems neskauda, tarkim, nei galva, nei niekas. Tai yra žmonės, kurie tiesiog patys savo nusikerta šaknis. Tai tam tikras kaip išsilaisvinimas gaunasi, bet iš kitos pusės bešaknis žmogus kaip ir neturi apsaugos, neturi to egregorų, kaip sakant, giminės egregorų arba šalies, tautos egregorų tokio globos, nes jis atsižada tų taisyklių, nes bet kuris egregoras turi tam tikras konkrečias taisyklės, taip, įstatymus ir panašiai. Šitie žmonės nuolat kovoja prieš tai. Taip pat prieš religiją, nes Neptūnas tai yra kas yra tikėjimas, taip, tikėjimas, kaip siela, Dievas yra visapimantis Dievas, taip, šitie žmonės jie kovoja prieš religijas, šiaip jau. Jie kovoja prieš religijas ir kovoja su visais egregorais. Čia visai nesenai irgi parašė moteris, vardą, aišku, nesakysiu, bet, nu, kaip pavyzdys iš tikrųjų, kaip reiškia, manęs klausė, kaip nutraukti visą sutartį, reiškia, su egregorais,
Žodžiu, kaip tas vadinasi, manifestas yra, kur žmogus sako tą manifestą, vienu žodžiu, ir atmeta viską, ir visos religijos yra blogis, visi turi būti laisvi, krikštas yra blogis, vienu žodžiu, bet kokias taisyklės yra blogai. Tai ir kenkia, ir tame mato mistiką, ir panašiai. Bet iš kitos pusės, jie viso atsisakydami, jie kaip ir kūrė vėl naują kažkokią sistemą. Bet sukūrė tą naują sistemą kažkokią, tai gali ir kažkokias grupės, bendruomenės. Bet ten irgi yra taisyklės. Ir jie tada vėl kovoja prieš šitas taisyklės, prieš visokius tos apribojimus. Tai nuolatiniai tokioj kovoj prieš, tiesiog prieš nuolatinės kažkokias saturniškas apraiškas, taip? Tai va, nes realiai apsauga ir duoda būtent taisyklės tam tikros, susitarimai tam tikri, sienos tam tikros, taip, tam tikri kolektyvai, kuriam žmogus priklauso ir jis turi priimti tų namų taisyklės, o šitie ne, jie, jeigu ateina, jie kažkuriam etapė pradeda kovoti, prieštarauti ir gali tiesiog, nu, argumentuotai aiškinti, kad viso to nereikia laikytis ir jie tampa pažeidžiami, bešakniai. Tokia karta yra. Reikia suprasti, kad yra irgi svarbus etapas žmonijos evoliucijos kelyje. Taip? Ir o šitie žmonės kaip tik dabar, jie būtent dabar irgi, jie dabar po 40 metų vat, kažkur turi, taip jau, jeigu pasiskaičiuosim. Tai va, jie dabar patys tie ir jie išgyvena, iš tikrųjų dabar vyksta, kaip sakant, žmonijos perėjimas, taip, per, iš senų kažkokių normų į naujas. Jie yra to ant perėjimo, jie dirba su to perėjimo. Taip, tai jie yra chaoso, kaip ir kaip chaoso žmonės, taip. Va, tai ir jie bando iš tikrųjų ant to tikėjimo gyventi. Bet vien ant to tikėjimo tokio, nu, neišeina. Ir tas žmogus, vat jis laisvinasi, iš viso egregorų laisvinasi, bet kažkuriame etape pat protingesnis pradeda pastebėti, kad visgi kažkoks tai likimas yra, taip? Kažkokia tikmė yra, kur, ta prasme, kažkokia visien tvarka yra ir pavyzdžiui, tu myli, taip? Bet meilė ir pareiga yra, taip? Meilė ir pareiga, va čia va yra įdomiai. Tu gali mylėti, taip, moterį, vyras myli iki tol, kol patogu, taip išeina, taip. Kai meilės vaisius ateina, taip, vaikai, vaikiukas taip ateina ir vyras iš karto pradeda tapti nelaimingas arba moteris su tokia padėtim gali įtampa, nu, įkištai kažkokius rėmus, baisiai jaučiasi, tiesiog žodis baisiai čia tinka, nepatogiai, tiesiog išgyvena traumą. Kad viskas dabar čia mane suvaržė. Čia tokia yra energija. Kad nereikėtų spręsti pagal ją, pagal vien tik šitą padėtį, reikėtų žiūrėti ir kitus aspektus, iš tikrųjų visą horoskopą nagrinėti. Bet šitą energiją, jeigu pas jūs yra, tai yra ištisa karta yra žmonių, 14 metų, gimė sielas būtent su šitokia padėtėm. Ir jie turi va tokią, nu, kaip ir užduotį, neptūnišką. Neptūno ožiragiją užduoti. Taip pat šitie žmonės gana sudėtingai realizuoja savo jausmus. Ir juos galima vadinti bejausmiais. Bet tas bejausmiškumas yra, jie gimė. Jie gimė
savyje visą šitą atnešė, jie tarytum kažkokia žmonijos traumos pasekmė. Čia kažkas tokio, kaip įsivaizduokite, kai šeimoje yra labai griežti tėvai, kur vat, gyvena pagal taisyklės ir panašiai, vaiką ten visi riboja. Kai vaikas užauga, jis tampa savarankiškas, jis priešingai pradeda gyventi, kovoja prieš tėvų nustatytas taisyklės. Tai va, čia tos sielos kažkada praeityje, praeituose, sakykime, inkarnacijose, jie patyrė labai tokius apribojimus ir dabar, reiškia, atėjo tarytum išsilaisvinti simboliškai iš visų apribojimų. Ir va, tos pasekmės, tai yra kaip toks bejausmiškumas tam tikras, taip. Tokie žmonės gali labai domėtis ir psichologija dėl to, tiesiog, kad visą tą, sakykime, iš savęs atverti savyje tą vidinę, tą meilę, tokią, kaip sakant, neptūnišką tą energiją atverti. Šitie žmonės labai taip pat sunkiai, pas juos labai sunkiai adaptacija yra čia, irgi labai man įdomiai nuskambėjo. Sunkiai prie naujų sąlygų adaptuojasi, prie naujų tradicijų. Jie nepripažįsta jokių apribojimų, jokių taisyklių. Taip. Kai jie ateina, greuna tas taisyklės ir pradeda savo taisyklės kitiem nurodinėti. Tai va tokia, va, sakykime, toks mentalitetas čia yra. Taigi, psichosomatika. Šiaip nedėmesingi savo kūnui. Kūnas jam irgi yra, kaip sakyti, tas, kas nepatogumus kelia. Ir gali turėti iš tikrųjų vien dėl to, kad neprižiūri savo kūno. Taip pat Neptūnas, taip. Neptūnas yra skysčiai, tai yra emocijos, jausmai. Skysčiai, kraujas, todėl gali būti irgi va su krauju problemas, hormoniniai sistemai problemas, kraujo sudėtis, taip ir psichologinis blokai, psichologiniai įvairiausių gyvybinių procesų blokavimasis. Tai gali būti ir dėl tokios, kaip sakant, nepriežiūros savo kūno, nedėmesingumą savo kūnui. Taigi, toliau vainam. Kągi, prieinam prie gražiosios dalies. Taigi, gražioji dalis, bet Neptūnas vandenyje. Taip. Neptūno padėtis čia yra priešiška. Nu, priešiška padėtis, tai bendrai paėmus yra daugiau neutrali. Ir Neptūnas vandenyje buvo 1834 metai ir 1847 metai ir visai nesenai mūsų vaikai, taip, jau galėjo gimti, tai yra 1998 metai ir 2010 metai tame tarpe gimę vaikai turi Neptūną vandenyje. Čia tie vadinami indigo vaikai, nu šiaip tai visi, tarkim vaikai. Vat, po 2000-ųjų praktiškai yra indigo ir visi kiti. Taip, turi neįtikėtinas savybės. Taigi čia susitinka du idealistai. Neptūnas idealistas, Uranas idealistas. Symbol on court yra gralio tema. Tai yra pati šviesiausia symbol on court. Ir ji kalba apie tai, kad Dievas jūs palaimino, kad tai yra palaimintoji karta, kad aukštesnės jėgos jūs laimina ir saugo, tai vat visi vaikai mūsų gimė, ir net gal kas manęs irgi čia klauso, yra tokių žmonių, gal, kurie gimė, reiškia, 98 metais, sakykime, ir nu, apie 2000-uosius.
Jie yra palaiminti ir aišku, jeigu Neptūnas yra nepažeistas, nes jeigu yra pažeistas, tai yra ta energija gali kitaip reikštis. Bet, sakykime, grinoj formai tai yra palaiminimas. Taigi, Neptūnas ir Uranas kalba eina apie idealią visuomenę. Tai yra, čia yra tie žmonės, kurie myli žmoniją. Jie gali asmeniškai, tarkim, asmeniniai santykiai pas juos gali būti visai tokie, nu kaip, ten tų jausmų emocijų nedaug, bet visą žmoniją jie myli ir pasirengia pasiaukoti ir daryti vardan visų žmonių, vardan visos žmonijos. Jie gali aukotis kolektyvo atžvilgiu, jie gali kažką daryti dėl kitų žmonių. Jie jaučiasi žmonijos dalimi, tai yra toks jausmas, kad tu esi kolektyvinis sąmonės dalis, jie jaučia. Pas juos yra prieimas prie kolektyvinės pasąmonės, prie visų žinių, žmonijos žinių, senovinių žinių, sakykime, prie dangaus informacijos. Ir jie galvoja, šitie žmonės, tie vaikai, sakykime, jiems dabar gal, nu, kai kam galbūt po 20, virš 20 metų yra taip. Ir jie galvoja, kad ir visi tokie išmintingi, tokie protingi yra. Taip, tai yra klaida. Ir praktiškai, ką mes galime matyti, žiūrėdami į va šitas kartas visas mūsų, kad praktiškai senoji civilizacija nueina. Taip, ir kad dabar ateina tokia karta ir sekanti karta dar bus, kai kalbėsim apie Neptūną žuvise ir savo valdose bus, tai irgi karta. Karta kolektyvinis sąmonės gyvenimo darnoje su visa gamta, kosmosu, žmonija. Taip, tai yra ypatingi laikai laukia mūsų. Taigi ir šitie vaikai būtent tie kursta ateitį. Šitie žmonės, jie turi unikalias psichologinės sugebėjimus, labai gili intuicija. Jie turi vidinį žinojimą, jiems praktiškai nereikia mokintis. O tos mūsų mokyklos, kuriuose mes mokinamės, aš, pavyzdžiui, mano karta mokinasi ir sekantį kartą, reiškia, yra pas mane Šaulio karta, taip ir Ožiaragio karta dar mokinasi, bet jau Ožiaragio karta, Neptūnas Ožiaragio, jau griovė visą šitą, jau ten viskas, ta sistema jau byra, o vat šitai kartai jau visiškai netinka mokymas jie, bet mes įpratę, jos kišame tas mokyklas, vat ta konfliktas kartu yra. Bet su jais nieko nepadarysim. Jie didesnė dalim gyvena virtualų gyvenimą. Todėl technologijos, vat visos tas internetas, vat visi tie gadžetai, tie, nu, ne gadžetai, kaip vadinasi. Reiškia, telefonai, kompiuteriai, vat tas internet, žaidimai, jiems visiškai normaliai, ta prasme. Bet vat tokiems kaip mano kartai, taip ir dar senesniai kartai, tai yra labai sudėtinga adaptacija. O jiems tai yra natūralu. Jūs smegenys, sakė, taip dirba. Mums, va, tarkim, mes galim tik tai iš tokių bendrų žinių tą suprasti kažkokiu tai būdu, taip, at, suprasti, taip, aš žiūriu savo dukrą irgi, pas ją būtent šita padėtis yra. Tiesiog jų kitaip yra viskas, ta prasme, jų psichika kitokia, jų yra, vienu žodžiu, jie ir gyvena kitose vibracijose, kitose temose. Šitie vaikai turi labai galingą fantaziją ir ją gali būtent statyti, kurti būtent virtualų pasaulį, gyventi virtualų gyvenimą. Taip, jie taip, va, tarkim, pakol jie nesauks, kai jie sauks, jie tą visą kažkokį tai būdų taikys gyvenime. Taip. Šitie vaikai turi, nu ir jaunimas jau praktiškai turi, nu, neapibrėžiamas galimybės dvasiniam tobulėjimui. Jiem tiesiog yra prieinamos žinios, pačios slapčiausios žinios, reiškia, kurios, sakykime, atsiveria, jie gali žinias skaityti iš žvaigždžių, iš vandens, iš gamtos,
jie gali prieiti prie žmonijos, sakykime, tų kolektyvinės pasąmonės, reiškia, informacijos. Tačiau čia gali būti būtent idealizacija, laisvės idealizacija, tam tikra perdėta laisvė, gali kentėti santykiai. Tai, sakyčiau, praktiškai jau ožiaragio karta, Neptūno ožiaragio karta jau pradėjo griauti praktiškai institutą ne tik šeimos, santokos institutą greuna. Jau, kaip sakant, viskas ten jau eina ant kažkokių kitų taisyklių. O šita karta jau visiškai praktiškai gali netgi tokio kaip santokos dalykų ir nelikti, neaišku, kaip čia bus. Nes jiems pas juos ten visiškai kitoks požiūris bendrai į santoką ateina. Kažkokia gali būti kolektyviniai, va tarkim, kolektyvinis tas požiūris toks. Taip, kažkaip pat taip su santykiais. Va. Jiems laisvė yra idealas ir visa tai šiek tiek ir problematika su atsakomybėm. Va, tai iš vienos pusės gali būti daryti čia tam tikros klaidas. Anarchizmas toks. Anarchistai. Laisvė vardan laisvės. Ir va, tos klaidos būtent iš to gali ir kilti. Bet vėlgi sprendimas šitų problemų vėlgi priklausys šiuo atveju ypatingai. Priklausys nuo asmenybės dvasinio išsivystimo lygio. Praktiškai tik nuo jų vidinio susivokimo, kažkokio tai platesnio supratimo. Taigi, būtent šita karta duos tokias idėjas, kurios būtent palaimins, tai yra žmonijos palaiminimas. Ir labai padės žmonių sąmonėjimui, tobulėjimui. Vat, bendrai paėmus, bet vėlgi priklauso, jeigu žmonės vat, šitą kartą bus žemiška, tarkim, kabinsis į žemiškus dalykus, taip, darys ir didžiulės ir klaidas. Praktiškai šita karta jau nebereliginga yra. Nes religija, tokia kaip, tarkim, kaip mes žinom, taip, bažnyčia, kai skirstomas dievas, indiškas dievas, krikščioniškas dievas, budizmas, ten požiūris, taip, kažkoks dievas skirsto visi, reiškia, tą pačią saulę, reiškia, lietuvį, čia lietuviška saulutė, taip, rusai, rusiška saulutė, šitie dalykai praktiškai atmirs. Taip pat atmirs ir tokie dalykai kaip tauta, nacionalizmas, va, tos idėjos, nacionalistinės idėjos, kurias dabar ypač paštrėjusios yra patriotizmai visi šitie. Dalykai čia yra žaidimas tų kartų, senųjų kartų žaidimai. Va. Tačiau mūsų jaunimas jau šitų žaidimų nebežais ir tikimybė, kad žmonija pasimokins iš visų šitų, reiškia, patriotizmo, nacionalizmo ir panašiai tautiškumo vadinamo, taip, kažkuriame etape visa tai buvo reikalinga, taip, žmonių vystymosi, tačiau šita karta jau praktiškai nebepriims, nes jie jausis būtent pasaulio gyventojais, kažkas va tokio. Kokia čia forma įgaus, vėlgi mes galim spėlioti, tai bus matyti. Bus ir daug paklydimo, bet bus daug ir atradimo. Tai būtent laisvė nuo visų prietarų, nuo visų tikėjimų, nuo visų manipuliacijų. Šita karta bus laisva nuo manipuliacijų. Jie atpažįsta manipuliacijas. Jie pro šitą filtrą manipuliacijos, politikų manipuliacijos nepraeis. Bet nukentės ir santoka, tai laisva meilė, laisvi santykiai,
Vat ir visi šitie dalykai irgi bus tokie, va. Būtent šita padėtis kalba apie aukščiausią meilę, apie kosminę meilę. Šitiem jaunimui, vaikams šitiems tai yra svarbiausia, reikia svarbiausia meilė žmonijai, kaip dieviškai daliai, kaip pasakyti kažkaip taip. Praktiškai čia galim kalbėti apie kažkokią idealią visuomenę, taip? Kažkokia idealios visuomenės nešėjai, įkūnytojai. Taigi, psichosomatika, tai psichikos sutrikimai gali duoti, tai yra žmogus gali gyventi galvoje savo, taip, virtualiame gyvenime. Tai yra kūnas jiems irgi gali būti kaip ir, nu, iš to, iš tai, iš ko reikia išsilaisvinti. Taip pat gali būti nervų sistemos sutrikimai. Einam toliau. Ir mes dabar atėjom, taip, į žuvų ženklą. Neptūnas yra žuvų ženkle. Taip, Neptūnas žuvų ženkle buvo 1847 metais iki 1861 metų. Ir vaikai gimė nuo 2011 iki 26 metų. Neptūnas buvo žuvise, tai gims dabar karta, jau gimsta, jau yra. Taip, jau eina į mokyklas, jau penktokai, ketvirtokai. Taip, antrokai, va čia va ta karta yra su Neptūnu žuvise. Taigi simbolon kortų, tai yra angelas, kuris lieja dievišką meilę į žemę ir viskas gražu ir vaivorykštė ir va, viskas taip jau teka gražiai tokios formos ir žydi, žaliuoja viskas tokios, nu, pats angelas toks gražus. Taip. Taigi, adaptacija. Adaptacija, susiliejimas su gyvenimo ritmu, su gamtos ritmu. Būtent čia kažkas to tokio panašaus, kas žiūrėjote Avatarą filmą, tai būtent tos gentis, kaip gyveno tų, reiškia, tos planetos tų gyventojų, kaip jie ten vadinasi, aš dabar nebeprisiminsiu. Ir tas Avataras filmas ir rodo, tarkim, tą, kaip jie ten su gamta darniai ten gyvena, su medžiais, su gyvūnais, su vandens stichija, vandens gyviais, va, tie visi dalykai. Taip. Yra, va, ir ta bendruomenė yra, atrodo, ir ateina žmonės, va, ta žmonės kaip ir simbolizuotų tą, va, tą mūsų, tą senosios kartos tą energiją. Jie ateina, va, ta senosios kartos energija. Savotiškai ir tas konfliktas. Avataras, antras avataras, ypač ir pirmam tas parodyta, ir antram parodytas tas konfliktas, sakykime, vykstantis. Ir tai va, ir čia, tarkim, tie žmonės, sakykime, tie vaikai, tokie kaip dievo, tokie kaip vaikai, sakykime, turi va tą energiją. Va, tik tai kokia problema čia yra. Kadangi žuvis yra labai tokios dvilypis iš tikrųjų ženklas, jeigu Neptūnas yra pažeistas žuvise, tai duoti gali visiškai priešingą efektą. Tai yra, gali duoti va, tokį dievo vaiko, su gamta susiliejusio žmogaus jaučiančio pulsą, visatos ritmą, gamtos ritmą. Taip, kitų žmonių, reiškia, jų jautimą, empatiją tokią, nu, labai gilią, bet tuo pat metu ir apsaugą nuo tamsių energijų pas žmogų. Bet jeigu Neptūnas yra pažeistas, priešingai gali duoti sutrikimą, labai didžiulės klaidas žmogus daro, reiškia, save apgauna, kitus apgauna ir seka klaidingom idėjom, klaidingom iliuzijom.
tokį juodai baltą šiek tiek žuvis duoda momentą. Tai va. Taigi tie vaikai savyje savo esmė, jeigu viskas grina energija, sakykime, Neptūno, tai yra, jos yra kosminis meilės jausmas, jau yra, ta meilė yra pasiaukojanti, kažko panaši kaip Jėzaus meilė, Budos meilė, taip, meilė žmonijai, atjauta žmonijai, jie pasirengia pasiaukoti, taip, jie jaučia kolektyvą ir jie gali aukotis vardant kitų gėrio. O štai jeigu Neptūnas pažįstas, jie darys klaidingas aukas, klaidingai tą meilę gali suprasti ir panašiai. Tai yra būtent žuvų ženklo tokie ypatumai. Taigi tos dvilypumą tokį duoda. Tai kaip iš vienos pusės tokį kaip iš šventumą duoda tam tikrą prigimtinį, iš kitos pusės duoda tokį visiškai asocialumą, tokį sociofobiją, sociopatija, tokios formos pasaulėjautos, taip. Neptūno žuvise, kaip įbinėjo, duoda kolosalinius kraštutinumus. Tai priklauso vėlgi nuo jo padėties. Taigi, psichosomatika. Tai vėlgi, psichosomatika, tai yra su psichika susiję. Tai taip pat panirimas į alkoholizmą, narkomaniją. Tai gali būti panirimas į virtualų kažkokį gyvenimą, dirbtinį tą, va, tai internetinį gyvenimą, kažkokį ten pasaulį, išėjimą, atsijungimą nuo realaus gyvenimo. Va, tai ir pati kančia dėl to, kad žmogus tiesiog jeigu teisingai jis visą tą tikslą vat, pasirenka, jis jaučia iš tikrųjų tą gilę, nu kaip jausmą, tą gilų, tokį giluminį dvasinį jausmą, bet jeigu jis yra vat, klaidingame tame sraute, tai jis didžiulę kančią išgyvena. Tai, vat, ir tuo ta kančia irgi kaip psichosomatika gali duoti iš tikrųjų nu, problemą su sveikata. Tai tam tikras nusivylimus, netekimus, netektis, tokius vat, netikėtas frustracijos, psichiniai tokie iliuzijos, galiucinacijos gali duoti. Tai tiek. Pasižiūrėsiu, gal ką nors parašėt. Na štai, baigiam Neptūno ženkluose ir sekančią savaitę pradėsime Plutono ženkluose. Bus, kaip sakant, labai labai įdomu. Bus labai įdomu, nes Plutonas yra transformacijų planeta. Transformacijų. Ir su Plutono energija ateina kartos, tarkim, Plutono ženkle būna iki 26 metų. Taip, nu, skirtingai, nes jo orbita elipsis formos yra, tai vienose ženklose būna trumpiau, kitose ženklose būna labai ilgai. Tai bus labai įdomu ir susitiksime iki kitą savaitę. Ačiū jums visiems ir jeigu jums patinka šitos paskaitos, pažymėkit, parašykit, tai palaiko tokiu būdu mane. Taip pat ačiū visiems, kas atsidėkojate už šitas paskaitas, tai irgi įkvėpėte iš tikrųjų tokiu būdu. Vat, ir įkvėpėte toliau dalintis, nes aš savo laiku galvoju, gal viskas, nedarysiu taip, bet kai tiek dėkingumo pajaučiu, tarkim, ne tik žodžiais ir asmeniškai, ir palaikot finansiškai, nes realiai čia man irgi kažkokia forma pajamų yra tokia. Taip pas mane yra. Kad ir tokiu būdu atsidėkojate už paskaitas, ačiū, aš įsikėpiu toliau tęsti, nes iš tikrųjų paskaitų bus tikrai apie, nu, kaip jau minėjau, apie 300 paskaitų,
kažkur, jeigu mes praeisime tik tai natalinę vadinamą gimimo astrologiją, tai po to jau galbūt su grupelėm dirbsim jau individualiai, nes apie technikas, tarkim, ten sinastrės ir panašiai, įvairias ten ir kitos technikos, būtent tas vakarų klasikinis astrologijas, tikrai tik tai grupelėse dirbsim, aš tikrai tų paskaitų viešai nebedarysiu, todėl jūs galėsit kažkur tai stoti mokintis pas kokius ten mokytojus, kur jau norėsit. Ačiū visiems dar kartą, iki sekančio susitikimo.